Lietuvos Respublikos gerovės valstybės kūrėjui Gitanui Nausėdai. Prašymas pateikti informaciją. Kaip jūs turbūt žinote, 2023 m. kovo 11 d. Lietuvos oro erdvėje skrido Amerikos strateginis bombonešis B-52, galintis nešti atominės bombas B-28, B-43, B-53, B-61 ir net B-83. Kaip Konstitucijos garantas, jūs puikiai žinote, Lietuvos Respublikos Konstitucijos 137 straipsnis skelbia. Lietuvos Respublikos teritorijoje negali būti masinio naikinimo ginklų ir užsienio valstybių karinių bazių. Negali būti. Šią progą kilo keletas klausimų. Pirmas klausimas. Kas suteikia leidimą šiam atominius ginklus galinčiam gabenti Amerikos lėktuvui skristi Lietuvos oro erdvėje? Antras klausimas. Ar Lietuvos teritorijoje skridęs JAV bombonešis buvo apginkluotas šio skrydžio metu atominiu ginklu? Trečias klausimas. Kaip Lietuva verifikavo, tai yra patikrino, patvirtino branduolinio masinio naikinimo ginklo buvimo arba nebuvimo faktą šiame JAV kariniame lėktuve, kuris nebuvo nusileidęs Lietuvos teritorijoje? Iš anksto dėkoju Jums už ypač operatyvius atsakymus. Dieve, kol mes visi stovėjome susikibę rankomis Baltijos kelyje, kiti iškraustė kišenes, pasijokė iš jaunos Lietuvos valstybės. Bet juk noras sąžiningai dirbti, gyventi yra toks natūralus. Gražesnės, kultūringos Lietuvos ilgesys mus verčia rinktis kelią ar tą patį šunkelį. Palinkėkime savo ir Lietuvai tėvynei sėkmės. Kelią ar tą patį šunkelį.